su manimi Rasa Žemantauskaitė Matlačaitienė, komandos direktorė ir viena iš šio sezono lyderių. Didžiausi sveikinimai, aišku, kokios pirmos emocijos. Jėga, neapsakomas dalykas, pagaliau į Kauno rajoną atvežėme čempionę. Kiek galėčiau pasakyti? Kada buvo lūžis sezone? Su treneriu kalbėjom, kad vis dėlto tas sezonas prasidėjo dviprasmiškai. 12 pergalių, 12 pralaimėjimų po reguliaraus sezono, nė karto neįveiktos lyderės. Kas atsitiko komandai atkrintamosiose? Manau, kaip ir treneris pasakytų, tolygiai dirbam, minėjom. Nebuvo taip, kad mes sutriuškintų kažką. Tiesiog nepasistengdavo, pritrūkdavo tam tikro taškelio, fortūno. Bet ta fortūna atėjo pagaliau pas mus ir šiandien mes matome. Ačiū labai, sveikinimai dar kartą.